masu, boksu, konkrečiu ir gesinimu. Vienas, du, trys gesinam, keturi. Kaip už keturių ketvirtinių standartinis ritmas, bet pirmą dalį pakeičiam į bosą, rūšimo ir užgesinam. Mes šį paprastai gruojam taip, o dabar atskiriu bosą. Ir po bosų grojimo nelabai patogu ją pačią užgauti, aš štai šią pačią viršų užgaunam. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė, rokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.